7bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Jūsų tema tiesiog rankinis, bet ir Lietuvos gali būti klausimai, ir užsienio. Kurį rankininką aplink Aidinas Malašinskas tapęs rezultatyviausiu? Stelmoka. Tai klausimas turi baigtis irgi. Ai, ranką pakėdė. Ranką dar. Kuri moterų rankinė rinktinė 2020-ais tapo olimpinė čempionė? Prancūzės. Nu, Čia jau nekerdi klausimas, bus tai Lukas gali pasišvelinti, kas praėjusį sezoną laimėjo Lietuvos rankinę pirmą lygą. Vyru. Amberis? Ne, jo. Amberis. Jo, tiesiog. Ne, Amberis. Prieš tos. Pasakyti pilną Garliavos moterų rankinio komandos pavadinimą. O, palauk. Bendalinai, nu bandau. Mėgink, aš tai neatsimenu. Nu, tai palauk. Kauno, kas? Ne. Bandyk, ne jo, klausyk. Kaskada, Garliava, moterų komanda rankinio. Kaskada, bet ar raidės kažkokias ten yra? Aš nežinau. Banda dar kažką. RK yra koks? Daug visokio RK. Ne, sporto mokykla yra SM, Kaskada, Garliava, kažkas tokio. Tu žiūrėk, tu čia jau ir pabaigsi. Praktiškai ir skaitam. Pilnas pavadinimas yra Kaskada, HC, Garliava, SM. Nu, aš daviau Kaskadą. Aš Kaskadą daviau. Kaskadą iš SM. Per pusę. Kiek kartų olimpinį čempionų tapęs Didier Dinartas? 7. Ką tu jau kalbėjau? 3. 2 arba 3. 2. 2 gal. 2. Gerai, 2. Na gerai, viškai ne. Čia kur skaičius, bet koks į galvą ateina. Lietuvis 1980 metais su SSRS rinktine tapęs olimpiniu rankinio čempionu. Na, Vickis. Teisė. Čia net neliečiau realiai, nes nu vis tiek. Kurią vietą Lietuvos rinktinė užėmė 1990 metų Europos rankinio čempionate? 98. Taip. Nepasakysiu. Kokiame miestelyje rankininkus ruošė ir darbavosi legendinis treneris Marcelinas Zelba? Molėtus. Tauragiai. Ne. Daug ten rankininkų iš to krašto. Druskininkai. Toks mažas. Utena. Iš kur Gaučikas? Gaučikas. Vašiliauskas. Palaukė. Alytus. Aplinkui Klaipėda bus, ne? Ne. Žemaitija, bet... Su skausmu susijęs miestas. Su skausmu? Skaudvilė? Taip. Ai, nebūčiau pasakęs tikrai. Visą šaknį pasakęs. Tikrai nebūčiau pasakęs. Dabar reikės greitos reakcijos. Prašau. Mums sunku šitą žinu. Kokią poziciją žaidžia Nora Mork? Kas toksai? Nora Mork. Ai, Nora Mork, jinai linijai, ar ne? Kaip? Linijos. Ne. Palauk, jinai atsitraukti. Ai, kairė rankiai, jinai dešinės pusiau kraštas. Taip, dešinės pusiau. Universalas. Kiek sveria rankinio kamuolys apytiksliai? Pusantro bus. Pusantro. Kas tu kamuolys? Pusę kilogramą kažką. Užskaitysim, 475, jo. Gerai, viskas. Suskaičiuosim. 425. Prašau, pabėg norėjau. 7bet. 7bet. Lažybos. Lažybos. 7bet lažybos. 7bet lažybos. 7bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę.